pradėkit nuo tokių stalčiukų rodyti, nuo galvik. Tai va čia dabar mano knygos visokos. Tai va čia ne visi tie kauliai subirėjo per tiek amžiaus, va ką se randa. Va čia pelių galvos, va. Visokos, va galvų, tai čia esam. Zalogi. Čia. Ar tai čia. Aš baidausi dabar stovi, va. Čia va šis vanago, šis vanago, čia žvirblių. Ir tai daugis rūdį, kaip. Aha, bet tai jį nedarydavo. O, tai čia darbo, kaip čia rūdį dabar, tai kutėjus eina, tiesiog šie čia. Pro pareik užsivus namukus, nu tegau, manau, pusės, nes. Pašiūrės, kad jau. O, taip padaryčiau namus. Čia šunių, šuns, va, dinozauras. Varnos, dinozauras. Šitai kas čia? Ežių, čia ežių dinozauras, va, šis. O čia bus gulbės dinozauras, va, šis. O, tai to mulė, aš išmoks ir ausyksi kelis padariau, toliau neina. Dabar jis visas veršiukų kaklas, šis stuburas veršiukų. O šičia paršiukų, visai mažyčių, o tos ausys, tai balandžio